kai kuriems, kai kuriems tai gali nepatikti, bet mes būtent jiems norim pasakyti kažką malonaus. Daugiau niekas, niekas daugiau nepriekaištaus mums šiandien penktą ryto. Atsibudau ir aš supratau, kad laikas žiūrėti toliau. Laikas atėjo ir mes dėjom, dėjom skirsai ant visų, kurie savo nuomonę kišo. Aha. Kantrybė pišo dabar, ką aš noriu. Taip sakau, pagaliau atėjo laikas gyventi maloniau. Maloniau sakyti tai, ką ir galvoji. Maloniau būti ten, kur būti ir nori. Maloniau pagaliau gyventi linksmiau. Maloniau, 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 maloniau. Niekas daugiau neknis mums prodo. Visų klausytis mums jau nusibodo. La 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 la. Ir niekas daugiau neknis mums prodo. Ir tai ne juokas, kaip kažkam atrodo. La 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 la. Ir vėl išeinu į miestą. Einu per gatvę, erzinu daug dalykų. Šalia tavęs jie reklamos agentai, skrajutės projektai. Džiaugiasi jais tik snobai studentai. Nuotaika kyla tik tada, kada šalia praeina seksuvo mažulė. Namo ateini ir vėl supranti, kad kažkas ne taip. Nesi tu laisvas aukšta blondinė, plokščiam ekrane aiškina tau, kad ji negali gyventi be naujų tamponų. Per kitą kanalą labai daug japonų žaidžia tą kvailą žaidimą. Per radiją irgi ta pati rutina. Kiekvieną dieną skamba vis ta pati daina. Ir nieko nebijodamas neiškenti ir garsiai pareiški. Niekas daugiau neknis mums prodo. Visų klausytis mums jau nusibodo. La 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 la. Ir niekas daugiau neknis mums prodo. Ir tai ne juokas, kaip kažkam atrodo. La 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 la. Niekas daugiau, niekas niekada nesakys, ką daryt mums. Neknis proto, nes mes galų gale esam X kartą. Mes dėjom ant tų, kuriems tai nepatinka. Ei, Lukai, žiūrėk, kokia blondinka važiuoja visai šalia. Kuri šita? Aš žinau ją, fantastiški papai, bet proto nėra. Tai irgi mūsų kartos fenomenas. Žodis po žodžio, judinum dienas. Sakai, nepatinka kažką mūsų dainos. Susmirdę seniai, an jų mes patėjom. Sakysite lažą, o mums tas pats. Sakot ne formatas, o mums tas pats. Sakysite pravalas, o mums tas pats. Dabar kastaneda parodys, kas yra kas. Niekas daugiau neknis mums prodo. Visų klausytis mums jau nusibodo. La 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 la. Ir niekas daugiau neknis mums prodo. Ir tai ne juokas, kaip kažkam atrodo. La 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 la. Kas? Niekas daugiau neknis mums prodo. Visų klausytis mums jau nusibodo. La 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 la. Ir niekas daugiau neknis